sienos, truputį jaudulys gal savo, šiek tiek ir gynybo nesusigynėm, pataikė aišku sunkius metimus ir tas mus biškutį išpušė iš vėžių ir ganėtinai sunkiai 2 kėlinius sekėsi. Bet gerai, kad antrą pusę gerai sekėsi. Bet ta galinga atkarpa, kur... Kas įvyko? Tempo, jo. Truputėlį treneris prieš varžybas akcentavo, kad reikia žaisti dideliu tempu, nes jų keletą žaidėjų susitraumavę ir žaidžia ganėtinai maža rotacija, tai tiesiog jos nuvarginti ir tai mums pavyko antroji pusėje, kada pradėjom truputėlį juos spausti ir užpulti greitam puolime. Galima sakyti, kad antra pusė buvo kaip iš vadovėlio, viskas sekėsi komandai. O žinot, kaip pasakyti, gerai, kai viskas gerai sekasi, kai pataikai, tada lengva kalbėti, bet aišku, būtų kvaila nesidžiaugti, labai džiugu, kad laimėjom. Ar kažkiek padėjo, kad tą komandą jau pažįstat? O kaip pasakyti, žinot, kiekvienas varžybas visada varžovą analizuoja iš naujo ir vis tiek kažkokios tai naujovės ir viską, bet žaidėjai žinomi, jau vienas kitą pažįstam ir aišku, tada jau smulkmenos lemia ir sakau, dar kartelį noriu pasidžiaugti komandos duose, komandos darbų ir visą atiduotą energiją šiandien siekiant pergalės. Turbūt varžovų netektis buvo labai didelės, nes ten -10 čia plus 30 labai jautėsi, kad trūksta jiems žaidėjų. Čia jau ne mūsų problemas, žaidžiam su kuo tą dieną turim žaisti, o kaip jau yra, čia jau ne mūsų reikalai. Rinaldai, ką pakeitėt antro kėlinio vidury, kai surengėte spurtą? Tai va, minėjau, kad truputėlį pradėjom agresyviau gintis, atkovoti kamuoliai, tiesa didelė problema buvo pirmoji pusėje puolime, jie atsikovojo daug kamuolių, bene 12, tai tikrai mums buvo labai didelis smūgis ir negalėjome normaliai pabėgti priekį ir valdyti situacijos. Tai antroje pusėje tą truputėlį sutvarkėme ir iš karto rezultatas atsiranda greitas puolimas ir tada šiek tiek lengviau jau prasideda ir pozicinis, kai pelnai lengvų taškų.